tik ten išreklamuotas įvykis. Nu, galvoju, man atrodo, kad pirmas kartas. Žinojo. Kokia yra garsiausia Klaipėdos krepšinio mokykla? Knašius. Taip laukiau, kol pabaig klausimą. Bet vis tiek per anksti pasakė. Mano būtų lygybė tas teisingas. Kokioje gatvėje yra Švyturio arena? Dubysos. Žinojau šitą, nes pats uždaviau tą klausimą, adresą reikėjo nusiųsti. Kokia Klaipėdos mero Vytauto Grubliausko pravardė? King Kongas. Kongas. Kongas, jau. King Kongas. Kongas, taip, kažkas sakė. Kokiame universitete studijavo Neptūno krepšininkas Mindaugas Kačinas? South Carolina. Pietų Karolinos. Kok, lietuviškai ar kaip dabar? Aš manau, lietuviškai, Pietų Karolinos. Kas šios citatos autorius? Mano gyvenimo tikslas – krepšinis. Gimiau Lietuvoje, suaugau su Lietuva ir gyvenu tam, kad per krepšinį garsinčiau Lietuvos vardą pasaulyje. Sabonis. Mums jį klaipėdėti reikia, aišku, ieškoti būtinas. Bandau prisiminti, bet kažkaip nieko neprisimeni, bet... Klaipėdėčius ir kaip buvo Štombergas. Macijauskas jau buvo. Krapikas. Kazlauskas. Jaskė. Na, jeigu Domaitis tu jau būtų pasakę, kas čia dar? Kurtis. Tai Hama gal, Chomičius. Buvusiam Jono Valančiūno komandos draugui kilo problemų su pavardė, kai ją viename JAV portale pakeitė šeimos asociaciją. Kas jis toks? Visiškai, kas liečia NBA, esu visiškas profanas. Ai, Rudy Gay. Nuo to reikėjo pradėti. Kas yra LKL teisėjų direktorius? Pavilonis. Ir toksai. Koks yra populiariausias pasaulyje žurnalas vyrams? Playboy. Jau, ką žinom, tai žinom. Po kurių olimpinių žaidynių JAV rinktinė imta vadinti svajonių komandą? 92. Barcelona. Sinchroninis atsakinėjimas. Kam įskaitomi taškai netyčia įmetus kamuolį į savo krepšį? Komandos kapitonai. Nežinau. Lygų turėtų būti. Lygų. Lygiom ir pabaigėm. Kam dabar blogą nuotaką mums turėtų treniruoti dabar? Realiai laimėsiu aš, bus visiems gerai. Aš būsiu geros nuotaikos treniruoti. Laimės Vycka. Už Vycka blogai treniruoti. Kokia automobilių gamintojo modeliai yra Corvette, Camaro ir Cavalier? Chevrolet. Ačiū, gera kova. Ačiū Vycka. Pavedėjai, nusileidai po to. Pasirinkau gerą atmosferą, kad visiems būtų gerai. Bus treniruoti gerą atmosferą. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujienas socialiniam tinkle Facebook.